Vakar buvau parduotuvėje ir pažiūrėjau, kiek kainuoja neutral skalbimo milteliai. Prieš 5 metus prisipirkau daug skalbimo miltelių ir turiu dabar jų. Turiu ilgam laikui. Tai šiandien tie patys skalbimo milteliai kainuoja 2-gubai. Tai yra pabrangimas 100%. Kuras per paskutinius 2 metus pabrango 2-gubai. Auksas ir sidabras kainuoja praktiškai tiek pat. Kaip taip gali būti? Nesuprantu, niekaip negaliu to suprasti ir paaiškinti. Sveiki visi. Šiandien aš jums papasakosiu, kas įvyko Norvegijoje per paskutinę savaitę, apie ką rašė Norvegijos spauda, apie kokius įvykius norvegai kalbėjo, kurie vyko užsienyje. Tai ilgai nelaukia ir pradedame. Pirmas dalykas, kuris įvyko prieš savaitę maždaug, tai Oidegård komunoje kažkas iškėlė rusišką vėliavą, nieks nežino kas. Ir komunos, reiškia, savivaldybės pastate buvo ta vėliava, komunos valdžia pasakė, kad į policiją nesikreips, bet, taip daryti negalima. Norvegai leido rusų laivui plaukti link Svalbargo ir sutvarkyti kabelį, kuriuo eidavo anksčiau internetas iš žemyninės Norvegijos į Svalbargo salą, nes kažkoks laivas prieš porą mėnesių nutraukė tą kabelį, panašu, kad irgi rusų. Tai rusai sako, mes čia nesipyksim dabar su norvegais dėl tų visų plaukimųjų, tegu jie plaukia, tvarko tą kabelį, kam mums tos problemos. Šitas vyrukas 53 metų serga vėžiu ir dalykas yra tas, kad valstybė jam nekompensuoja vaistų. Vaistai yra nepatvirtinti nei Norvegijoje, nei Europoje. Jie vadinasi 177 LU. PSMA. Ir šitas vyras priverstas yra rinkti pats pinigus tiems vaistams. Jo vaikai pardavinėjo ten tokias apyrinkas, surinko 25 tūkstančius kronų, po to dar jisai surinko 500 000. Vienu žodžiu, viena dozė kainuoja jam apie 110 tūkstančių kronų. Jisai nesupranta, kodėl tiek daug kainuoja ir kodėl norvegai neapmoka to gydymo. Tai būna kartais. O čia tokia mirtis įvyko. Nelabai įdomu, kas tas vyras, jisai politikas buvo, jisai mirė 61 metų. Tai kaip ir jaunas pakankamai. Ir dar prie to pačio, čia va prie to vyro ir prie to toj kas bus, čia dar va toks reportažėlis yra, nieks nežino, kodėl avys pradeda eiti ratu. Čia tame rate eina ir B6, ir B7 avis, ir B8, vienu žodžiu, visos eina, visos eina, reiškia, ratu, ir nieks negali paaiškinti, kodėl jos eina ratu. Ir labai labai panašu į žmonės, aš atsimenu, kai Norvegijoje žmonės stovėjo eilėse, kad susibadyti, tai jie ratu nėjo, bet jie taip panašiai kaip avys stovėjo, ir vat sako, eina, avys eina, ir žmonės eina ir eina, tai vat toksai, kaip sakyt, pamąstymui. Ir dabar įdomesnės naujienos. 2/3 iš visų koronos mirčių Norvegijoje įvyko šiemet. Ir štai kokios priežastys. Toliau sakinys. Didžioji dalis žmonių, kurie mirė nuo koronos šiais metais, buvo pilnai susivakcinavę. Bet tie, kurie nesusivakcinavę, jie kelia sveikatos sistemai didžiausią nerimą. Tai dar kartą pakartosiu. Didžioji dalis, kurie numerė šiemet, buvo, pilnai susivakcinavę. Tai jie jau nekelia sveikatos sistemai jokių, kaip sakyt, nepatogumų, nes jie numerė, nereiks pensijos mokėti, nieko, viskas gerai, kaip sakyt, žmogaus nėra problemos. Didžiausią nerimą kelia tie, kurie nesusivakcinavę. Ir po to čia reikia už tą straipsnį mokėti, bla, bla, bla. Tai vienas toks straipsniukas. Antras straipsniukas yra, kad yra tokie virusų ekspertai ir jie sako, kad dabar šitiems reikėtų susibadyti. Tai sako, visi virš 18 metų dabar gali gauti 4 badaliuką, čia jau kaip 4 iPhone'as. Vienas toks straipsnis. Antras straipsnis, kad visi virš 18 metų gaut gali booster dozę, reiškia. Bet svarbiausia, kad susibadytų tie, kuriems reikia pensijas mokėti, tie, kur virš 65 metų. Tai sako, tuos reikia labiausiai saugoti, nes jie yra svarbiausiai visuomenės dalis, tie, kur seni žmonės. Arba turintys kažkokių lygų. Kitas straipsnis skamba maždaug taip. Štai kodėl vieni serga labiau negu kiti.
Nu ir vėl, iš tuščio į keurę, sako, va, bus dabar vėl nauja banga, bus ne tik tais korona, bus ir kokliušas, ir gripas su dviguba jėga ateis, ir reikia kaukės galbūt naudot, ir susibadyt kažką, mano žodžiu, va, žmogus guli su kaukė kaip gyvas, viskas, sako, bus gerai, tik jūs, nu, tikėkite mokslu. Kinijos Demokratinė Respublika stato nepaprastai didelę ligoninę, tokią mobilę, taip sakykim, kurioje bus beveik 250 tūkstančių lovų. Šitas straipsniukas yra apie tai, kad nauja koronos banga ateina ir visi jau pasiruošę yra, nors žmonių nedaug guldoma į ligoninę, bet sako, būtų gerai susibadyti, nes, nu, maža ką. Nu ir šiai sako tiems, kurie ateina į svečius pas savo tėvus, vyresnius, reiškia senesnius, sako, nu, laikykitės tam tikrų higienos, reiškia, reikalavimų, jeigu reikia, kaukite, užsidėkit, nebūtina, bet jeigu jūsų tėvai virš 65 metų, mes juos norim apsaugoti ir jiems badaliukas nemokamas priklauso. Sveikatos, kaip pasakyta, agentūra nustoja teikti duomenis apie tai, kiek žmonių nuo 15 lapkričio, kiek žmonių užsikrėtė, kiek žmonių susirgo, daugiau tokių duomenų nebus teikiama dėl to, kad jiems buvo nutrauktas finansavimas. Bet čia dar, vat, kaip Pilypas iš kanapių, kažkas visgi pateikė duomenis, sako, 143 šiandien yra užsikrėtę, tai yra mažiau negu anksčiau buvo, viskas yra gerai, viskas tvarkoj ir daugiau, sako, duomenų mes tų neteiksim, nes neturim pinigų. Baigėsi finansavimas, baigėsi liga. Nakstadas irgi sako, kad daug žmonių šiais metais mirė, buvo pilnai susibadę, mirė, labai gaila. Koronos studijos buvo atliktos Amerikoje ir buvo pasakyta, kad tie, kas užsikrečia dabar antrą, trečią, ketvirtą kartą, kad jie gali turėti ateity problemų su širdies ligom ir ne tik. Kalba čia eina apie atleidimus iš žuvų, taip sakykime, fabrikų, tai va šita įmonė planuoja atleisti laikinai 2300 darbuotojų, šita 748, šita 851 ir kas įdomiausia, kai juos atleidžia, kaip sako, permitert laikinai, tos įmonės pagal įstatymą neturi mokėti jokių pinigų tiems atleistiems, dėl to, kad žuvų verslas yra toks, kad jie periodiškai atleidžia žmonės, ten per metus yra 3, 4, 5 mėnesiai, kai visą laiką gamyklos atleidžia žmonės, nes nėra tiek daug darbo. Tai sako, nu, mes dabar irgi atleidžiam, žuvies nebus, darbuotojų nebus ir viskas bus gerai. O čia yra Gustavas milijardierius, vienas jaunesnių Norvegijos, jisai praeitais metais iš žuvų uždirbo 1,2 milijardo kronų. Tai kaip ir neblogai. Pirmadienį Norvegijoje buvo pigiausia elektra visoje Europoje, tai pietų Norvegijoje kainavo 54 eurus, kitaip sakant pusę kronos, o šiauriniai Norvegijoje kainavo 18,8 euro, tai yra penktadalis kronos, vat, arba taip sakykime 20 euro centų. Tokia pigi elektra buvo. Istambulė susprogo bombioškė, Erdoganui matomai kažkas nusintė žinutę, 53 žmonės mirė ir sučiupo tą sprogdintoją. Kalba čia eina apie tai, kad yra toksai meta pasaulis ir Sparia Bank N, Bronius Jun registras, Kata Tatinas suinvestavė yra pinigų tenai, reiškia konkrečiai Sparia Bank N suinvestavo 700 tūkstančių kronų, nusipirko virtualios žemės tenai, pasistatė virtualius pastatus ir sako, dabar vis daugiau žmonių sėdi telefonuose ir galėsime mes su jais bendrauti virtualioje erdvėje ir juos tenai virtualiai apgaudinėti, duoti jiems visokias paskolas ir ne tik, o jie mum atidavinės tikrais pinigais. Tai vat, ir Ernst & Young nusipirko, reiškia, ir kalba eina apie tai, kad gali būti, kad žmonės visgi nesinaudos taip, kaip yra mąstyta iš pradžių ir kad tie pinigai yra paprasčiausiai išmesti, taip sakykime, šuniui ant uodegos arba katei ant uodegos. Stūrė susirinko su savo partijos remėjais pagrindiniais žmonėmis ir toks buvo krizinis susitikimas, nes Stūrė partija, reiškia, darbo partija labai turi žemą reitingą, tai jisai nesiekia net 17% dabar, nes žmonės daug kuom yra nepatenkinti, ypač kaina, infliacijom, Ukrainos reikalais, ginklais ir taip toliau, tai, nu, ką darysi, toks dabar laikotarpis. Šita moteris, jinai yra kairiųjų lyderė, Gyuri Melbi, ir jinai turi du vaikučius, sako, būtų gerai, kad būtų priimti tokie įstatymai, kad žmonės toliau galėtų dirbti iš namų ir daugiau laiko praleisti su vaikais, taip kaip buvo pandemijos metu.
Toyota truputėlį pabandė apgauti savo klientus ir iš pradžių pagamino šitą Toyota automobilį BZ4X, kurio atsisukdavo varžtai ratų ir ratai nukrisdavo. Tada jie greit sustabdė visą šitą reikalą, sutvarkė tuos varžtus. Nu ir dabar jį pradeda pardavinėti ir Norvegai išsiaiškino, kad pagal Japonus tas automobilis turėtų nuvažiuoti 470 km, bet iš tikrųjų jisai nuvažiuoja grubiai 307. Toks pats automobilis yra ir Subaru, lygiai toks pats automobilis, tik ženkliukas kitas vietoj Toyota Subaru. Nu ir ten tas pats yra. Tai truputėlį apgaudinėję su kilometražu, Norvegai išsiaiškino ir apie tai parašė. Jeffas Bezosas, vienas turtingiausių pasaulio žmonių, nori atiduoti didžiąją savo dalį, turto dalį aktyvistams, kurie kovoja prieš klimato atšilimą visokiam organizacijoms. Tesla išreiškė tokį norą, kad sako, būtų gerai, kad nauji automobilių elektrinių pakrovikliai būtų tokie kaip Teslos. Nes mes taip norim, labai gerai pas mus viskas veikia, tai būtų gerai, kad visi tokie būtų naudotojai, kaip vartotojai, reiškia, turėtų pakrovimo tuos laidus kaip Tesla. Tai noras geras, aišku, bet, nu, nežinau. Ksi susitiko su Bidenu ir nutarė, kad niekada nenaudos atominio ginklo. Tai labai gerai, dabar beliko tik tuos ginklus sunaikinti ir nereiks naudoti, nebus jokios grėsmės ateityje. Karališka pora, tie, kurie nieko neveikia ir labai sunkiai dirba nieko neveikdami, nutarė savo askerio viloje pasistatyti saulės batareikas ant stogo, kad mokesčių mokėtojai mažiau šiek tiek mokėtų už jų išlaikymą. Tai toks maždaug planas yra. Susitarė Prancūzijos ir Britanijos ministrai, kad ir, reiškia, prancūzai neišleis emigrantų į Britaniją per tą kanalą. Tai, reiškia, tai labai gerai sutarė, reiškia, emigrantai daugiau neis, labai viskas paprasta. Norvegijos kariai grįžo iš misijos Malyje. Nežinau, kodėl jie ten važiavo į Malį. Man atrodo, nelabai gerai yra, kai kažkokia svetima kariuomenė važiuoja į kažkokią valstybę ir sako, dabar darysite taip, kaip mes norim, nes mes atvažiavom. Tai jeigu, pavyzdžiui, Norvegija atvažiuotų kažkokios svetimos valstybės kareiviai ir sakytų, mes dabar čia tokią misiją taikos atlikinėsim ir jūs turit mūsų klausyti, nes kitaip mes, nu, imsimės priemonių. Tai Norvegai pagaliau grįžo iš Malio į savo Norvegiją ir, kaip sakyt, dabar tenais bus. Taip pat buvo priimtas toks įstatymas, kad negalima būtų dronams skraidyti virš naftos ir dujų įrenginių Norvegijoje, virš platformų, virš saugyklų kažkokių. Tai va, anksčiau nebuvo įstatymo, skraidė. Dabar priimtas įstatymas, hop, vieną dieną ir baigsis visi skraidimai, labai gerai. Samiai. Nuo kitų metų mažiausiai 100 Norvegijos mokyklų bus iškelta samių vėliava. Tai yra, kaip sakyt, labai gražu, nes Sami yra Norvegijos kultūros dalis, tai vat Samių mokyklėlės turės, reiškia, vėliavas Samių. Norvegiškos mokyklos turės Samių vėliavas išsikėlę. Pakistanas gaus ekonominę pagalbą, taip vadinamo, iš klimato tokio fondo, nes, nu, Pakistanas nukenčia ir nuo vandens, ir nuo visokių kitų stichijų, taip pat būtų labai gera idėja jiems išdalinti prezervatyvus, išmokyti, kaip jais naudotis, manau, kad tai irgi mažintų klimato atšilimą, esu įsitikinęs 100%. Šitas žmogus nelabai patenkintas Kristianas, nes vyriausybė nurėžė finansavimą kosminiams visokiems tyrinėjimams ir sako, dabar mes negalėsime gaminti tam tikros įrangos, kurią anksčiau siųsdavom į kosmosą ir buvo visokių tyrimų daroma, tai sako, mažėja finansavimas, neturėsim už ką siūsti tų visų įrenginių. Dabar traukiniai važiuoja lėčiau negu prieš 22 metus. Pavyzdžiui, iš Oslo į Trondheimą traukinys važiuoja ilgiau 50 minučių, iš Oslo į Bergeną 21 minutę, iš Oslo į Kristiansandą 31 minutę, iš Oslo į Stavangerį 49 minutės. Atrodo, technologijos žengia pirmin, kaip sakyt, viskas gerai, bet, kaip sakyt, ne čia ta, ne tuta nobila. Reiškia, sako, nu, tie bėgiai kaip ir seniai yra, mes juos kažkiek restauruojam, bet truputėlį jie dar vis tiek seniai yra ir, nu, netaip greit gali važiuoti. Plius, sako, yra daug visokių ten sankryžų, traukiniai turi praleisti vieni kitus, nu, tai sako, vat, taip, mes skatinam žmonės, kad važinėtų traukiniais, bet dabar, nu, kuo toliau, tuo ilgiau tie traukiniai važiuoja. Taip jau yra. 29 metų vaikinukas važiavo girtas su paspirtuku, apsivertė vasarą čia, gavo baudą 50 tūkstančių kronų ir pateko į kalėjimą. Taip būna. Sfinksas šitas, kuris stovi kairę, sako, gali būti jo toks likimas, kad ateities kartoms jo neliks, nes klimatas keičiasi, tai šilta, tai šalta, tai smėrio audros ir sako, gali būti, kad nepavyks mums to sfinkso išsaugoti ateitiems kartoms, tai, nu, niekas nesakė, kad sfinksas bus amžinas, tai vat, nu, taip sako, kad bus truputėlį problemėlis.
Policininkas Skvernelis, toks kaip norvegiškas Skvernelis, reiškia, jisai buvo sučiuptas kolegų, nes buvo manoma, kad visgi jisai pavogė visokios norvegiškos policijos įrangos už 700 000 Norvegijos kronų ir pardavinėdavo ten bananus, mėntinius, batus, žeminę, ten aprangą, pašaivkes visokias, apšaivkes, nu žodžiu, viską pardavinėjo. Nu ir jį pagavo. Pagavo, bus kalėjimukas ir bus baudelė, viskas bus ir policijos advokatas sako, kaip negerai dabar dėl šito policininko nukentės policijos reputacija. Tai, nu, kaip sakyt, visko būna. 15 pasaulio didžiausių mėsos gamintojų kaltinami yra, kad jie išmeta apie 11,1% metano, jų karvės ėda ir bezda. Mes tas karvės valgom, aišku, po to labai skaniai, niam, niam, niam. Ir sako, vat kaip negerai reikėtų mažinti karvės, nes karvės teršia gamtą ir būna šilčiau po to. Dabar pasaulyje yra 8 milijardai gyventojų, tai va tie gyventojų yra dabar ir sakoma yra, kad toliau gyventojai taip sparčiai neauks, nes prieš 11 metų buvo 7 milijardai gyventojų, aš dar atsimenu kažkada, kai dar buvo mažas, buvo 5,5 milijardo, sako, kad po 15 metų bus 9 milijardai, o 80 metais bus tik 10 milijardų, nu sako, taip greit neauks, nes žmonės, nu, reiškia, ne taip greitai dauginasi, yra visokių priemonių susibadimo, kad žmonės ilgiau gyventų, sveikiau ir vaikų galbūt neturėtų, kas galėtų paneigti. Tai sako, taip greit jau dabar nesidauginsim. Tyrėjai sako, tyrinėtojai, mokslininkai, kad tie žmonės, kurie taupo elektrą šildymą, reiškia vyresni, kad jiems yra pavojinga, kai yra mažiau negu 19 laipsnių ir sako, netaupykite taip labai, nes gali būti, kad nu, po to susirgsite ir bus daugiau bėdos negu naudos iš to viso reikalo. Tai vat, pas mane namie būna vat, tiek laipsnių, kaip sakyt, kai nesišildom, nes irgi taupom, bet nu, vyresniem žmonėm reikėtų, kad būtų mažiausiai 19. Antarktija, Antarktidoj, mokslininkai žmonės, rado tokią po ledu tekančią upę, kuri yra nei daug, nei mažai 460 km ilgio, kaip nuo Oslo iki Trondheimo, ir sako, ten visokie labai įdomus dalykai vyksta toj upėj, būtų įdomu patyrinėti. Tai vat, toks naujas atradimas yra. Yra toks judėjimas, vadinasi Don't Gas Africa. Dalykas yra tame, kad europiečiai dabar nori dujų ir naftos, būtų gerai nachaliavo, aišku, ir eksploatuoja, ieško naftos ir dujų Afrikoje. Ir žmonės afrikiečiai, tie, kur gyvena, sako, nu, mes norim žalios energetikos ir jūs čia viską vėl mūsų apgausite, išsiurpsit dujas ir naftą ir mes nieko neturėsim ir dabar neturim elektros. Tai va, tai afrikiečiai protestuoja, europiečiai ir kinai toliau ieško, tai va, toks gyvenimas Afrikoje. Norvegija gavo 82 milijardus pajamų, reiškia, spalio mėnesį, tai yra šiek tiek mažiau negu rugsėjo, nes rugsėjo gavo 122 milijardus iš naftos ir dujų visų reikalų. Jiskas planuoja mažinti apšvietimą parduotuvėse ir temperatūrą mažinti parduotuvėse, nes taupo pinigus, taip jau būna. Šita moteris švedė, jinai yra 72 metų, jinai elektriniu dviračiu nuvažiavo iš Švedijos į, kaipgi tas vyka, į Sharm el-Sheikhą, tenai Egipte reiškia, norėjo susitikti su Bidenu, bet Bidenas atvažiavo 2 valandom ir greit išvažiavo, nespėjo, tada jinai susitiko su Egipto prezidentu, kalbėjo apie klimato atšilimą, bla bla bla, kokia jinai yra šaunuolė, kad važiavo dviratuku 3 ar 4 mėnesius važiavo ir atvažiavo. Norvegijos populiariausi slaptažodžiai yra 1, 2, 3, 4, 5, 6, nu ir čia kiti slaptažodžiai tokie, kur populiarūs yra pakankamai, tai vat matot, ir tokie slaptažodžiai, ir tokie, vat, visokie, tai šitų slaptažodžių geriau nenaudoti, nes hakeriai labai gerai žino tuos slaptažodžius ir gali nulaužti jūsų, pavyzdžiui, elektroninio pašto slaptažodį. Kairieji darys taip, kad studentai gautų 1,5 tūkstančio kronų per mėnesį daugiau stipendijos nuo kitų metų. Rusai, tai čia tie, kurie baigia mokyklą ir prieš egzaminus paskutinius važinėja savo nudažytais autobusais, tenai girtauja, lytiškai santykiauja, sukelia daug problemų policijai, medikams ir paprastiems žmonėms. Tai jie yra toliau, kaip sakyt, tarkuojami, yra sakoma, kad yra mobingas labai didelis jų tarpe, ant tiek didelis, kad mokiniai bijo
IT mokyklą, nes dabar moksleiviai susiskirstė grupėmis grupuotėmis, nes visi nori pakliūti į tą autobusą, ne visi gali pakliūti, užtat yra labai bloga psichologinė atmosfera mokyklose ir sako, kad reikia nustoti taip elgtis ir, nu, kaip sakyti, tai yra negerai, tai vat apie jos rašoma yra. Norvegijoje pasnigo, per parą iškrito 5 cm sniego, čia nais Kongsbergas ir toliau vat, truputėlį Trongenas ir Dalinas ir toj vietoj, tai dabar Oslo minus 3 laipsniai, šala, sninga ir kitą savaitę, visą kitą savaitę lis lietus bus plus 5. Tai bet kol kas vat, tokia buvo šiek tiek porą dienų temperatūra. Moldovoje dingo elektra kai kuriuose vietose, nes Ukrainoje tiekdavo elektra Moldovai, ten kažkokios bambioškės skrido, krito ir atsijungė elektra Moldovai. Sakė, sutvarkys kaip įmanoma greičiau. Norvegai kaip niekada jaučiasi nestabiliai, nežino, ko laukti iš ateities, niekada tai baisiai nesijautė per paskutinius 30 metų, visi taupo kaip chamekai, viską žiūri, kur sutaupyti, kur nesumokėti, kur nukirpti, nes, nu, ateina tokie, kaip sakyti, išbandymų laikai, tai norvegai jaučiasi kaip niekada nesaugiai per paskutinius 30 metų. Vokiečiai bandys gauti iš Norvegijos privačių investuotojų dujų, reiškia, vokiečiai ir taip gauna dujas, bet dabar dar tarėsi su tokiais norvegais gudriais, kurie turi visokių sprendimų, kaip Vokietijai tiekti dujas iš Norvegijos. Gali būti taip, kad baigsis tuoj mojat šampanas, kaip sakyti, ne bėda, išgyvensim, bet daug žmonių labai leidžia nepaprastai didelės pinigų sumas, nes 2 metus, kaip sakyti, nieko neleido beveik, tai dabar leidžia savo nepaprastai daug ir yra perkamas šampanas ir jis gali baigtis. Taip pat Saudo Arabija labai daug perka šampano, nors ten alkoholis yra uždraustas, bet kaip sakyti, kam uždraustas, o kam ir ne, tai gali būti taip, kad mojat šampano tuoj neliks parduotuvėse ir bus labai visiems gerai. Turė ir Norvegija, ministras pirmininkas, yra kaltinami dvigubais moralės standartais, kad jie sako, reiškia norvegai, kad taip, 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 mes prisidėsim prie klimato viso to reikalo, bet toliau ieško dujų ir naftos telkinių, siurbė dujas ir naftą ir yra tokioj pačioj pozicijoje kaip ir Rusija, kaip ir arabų šalis, kaip ir Venezuela ir kitos, kurios turi naftas ir dujas ir tik iš jų gyvena. Tai vat norvegai sako, jo, mes jums duosim pinigų, jeigu reikia ir ginklų, bet nu, mes čia truputėlį pasiurbsim dar, mums labai reikia. Didėja baudos apie 30% už greičio viršimą, tai pavyzdžiui, jeigu jūs važiuojate 80 km zonoje 91 km per valandą greičiu, tai bauda bus 3100 kronų, tai reikia važinėti atsakingai. Policija sunerimus yra dėl to, kad vis daugiau ir daugiau jaunų žmonių apiplėšinėja savo bendramžius, bendramokslius, vagia mobiliakus, ausines, ten grandinėlės, žiedus ar ką jie ten turi vertingo ir policija sako, kad tas skaičius nepaprastai didėja, tai vat kriminalas jau nuo mažų dienų po truputį kalasi, kaip sakykim. Bergeno milijardieriaus 2 dukros išsikrausto gyventi į Italiją. Tai skanių jiems picų ir gražaus oro palinkėsime. Aftenpostas nustoja spausdinti sekmadieninį popierinį laikraštį, bus tik tais elektroninė versija, o reiškia, nes padidėjo sąnaudos logistikos, elektros visoko, tai sako, nuostolingas tas dalykas yra. Toliau Norvegijoje pildomi vandens magazinai, taip vadinami, vandens talpos ir per paskutinę savaitę 3,4% prisipildė vandens ir dabar yra beveik 82% tos saugyklos užpildytos vandens, iš kurio yra gaminama elektra, kurį žmonės geria, naudojasi, reiškia prausdamies ir taip toliau. Tai buvo daug lietaus, daug prikaupto vandens, turėtų mažėti elektros kainą, labai norėčiau tikėti. John Kerry buvo nuteistas metams ir 2 mėnesiams kalėjimo. Jisai yra žvaigždė futbolistas, toks berods futbolistas. Ir gavo dar baudelę 540 tūkstančių kronų, nes truputėlį tenai, jo, futbolo žvaigždė yra. Nes jisai, nu, jisai sako, kad netyčia tai padarė, bet teismas netikėjo, kad netyčia, bet po to lygtais patikėjo, užtat labai mažai kalėjimo jam davė. Nes jisai sukčiavo su mokesčiais, jisai buvo per daug dienų Norvegijoje, negu reikėjo jam būti ir tuo remdamasis jisai mokėjo mažiau mokesčių, pasirodo jis turėjo mokėti mokesčių daugiau. Tai pat atsisės į kalėjimą, ne taip kaip Skvernelis. Už keliuką Kevinas Spacey vėl kaltinamos naujais seksualiniais, reiškia, užpuolimais, kurie vyko prieš grubiai 20 metų.
Tai čia irgi, kaip sakyt, kas netingi, tas kaltina. Šitų elektrinių dviračių parduotuvė ir paspirtukus ir dviračius jie pardavinėja yra, kaip sakyt, kaltinama vartotojų tarnybos tom, kad jie dabar sako, mes mažinam kainas, bet iš tikrųjų jie kainas labai smarkiai padidino. Ten dieną, dvi ir po to sako, oi, žiūrėkite, mes mažinam. Tai atsako, taip elgtis nelabai gražu, bet, nu, jie taip pasielgia, apie juos rašo. Baigėsi darželių streikai, mokytojai ir darželių savininkai džiaugiasi, kad pagaliau viskas grįš į savas vėžes. O šita mergina labai graži, Andrėja, 20 metų, jinai anksčiau uždirbo 325 tūkstančius kronų per metus, dabar uždirba 341 tūkstantį kronų, kas yra labai nedaug. Tai grubiai 19 tūkstančių kronų į rankas per mėnesį, jinai gyvena kolektyvę, taip sakykime, nuomojasi kambarį bute su draugais ir graži jauna mergina dirba labai svarbu darbą ir labai nedaug uždirba, bet šiek tiek išsiderėjo ir išsiderėjo, kad pensijos jai bus 40 tūkstančių kronų daugiau, kai jinai reiškia ten pradirbs metų kiek reikia, nu tai vat kažkiek išsiderėjo, bet iš esmės tai nėra labai gerai apmokamas darbas, bet svarbus labai. Amali, šita 24 metų mergina, jinai turi problemų su pinigais, jos pajamos yra grubiai 17 tūkstančių kronų per mėnesį, jinai nedirba, gauna išmoką iš valstybės, iš navo ir sako, aš dabar taip blogai jaučiuosi, nu, tarsi, jai neužtenka pinigų, kad sako, va, 16 tūkstančių gaunu per mėnesį. Sako, kad kai aš sumoku visas sąskaitas, man lieka keli šimtai kronų ir sako, šiais metais aš būsiu priversta prašyti pagalbos, ar maisto, ar daiktų kažkokių, ar dovanų, kad galėčiau kažkaip pragyventi ir sako, aš kreipsiuos, reiškia, į Finą, dėsiu skelbimą, kad man žmonės padėtų. Tai vat tokios situacija yra. Buvo rasta paslėpta kamera bibliotekoje tolete. Ir filmavo mergaitės nuo 14 iki 17 metų bibliotekos tas toksai filmuotojas ir buvo pričiuptas policijos. Jis netgi, taip kaip bibliotininkas, sudarė, reiškia, tų merginų vardus visus, kurį ten kada ėjo į tualetą. Ta kamera yra nepaprastai maža, jinai yra vat, mažesnė negu vienos kronos moneta. Nu ir jį pagavom tą vaikinuką, reiškia, truputėlį gaus kalėjimą matomai, tas anas, nu vat, yra kam patinka, kaip sakyt. O čia toksai straipsnis apie norvegų siaubo filmus apie vilkolakius, taip sakykim. Vat šita mergina, jinai filmuojasi, reiškia, filme apie vilkolakį ir jinai, vat, jai ir akių spalvas pakeičia ir po to jinai vat, tokia pasidaro jau, kai visai grimuota būna viskas. Tai va, tai čia, kaip tos kaukės yra gaminamos, reiškia, nes norvegai turi pinigų filmus, va, vilkolakis, taip, tokia kaukė išeina. Tai va, tai apie tai yra rašoma, kaip čia viskas vyksta ir kaip Holivudas rūko kamputyje. Nauja tokia mada pareina, kad nenaudoti plastmasinių maišelių, o naudoti iš jūros dumblių pagamintą tokią materiją, ale plastmasę, bet tu ją gali valgyti. Ir va čia sako toks pavyzdėlis, yra, va sako, šitoje lėkštutė viskas yra, gali viską suvalgyti. Ir sako, va, pažiūrim čia, va šitas žmogus išima iš tos lėkštutės aliejaus, du tokias tubeles aliejaus, jis tas tubeles aliejaus išpila tą aliejų, nes jis jo negers, bet jisai suvalgo pačias tas tubeles, taip sakykime. Tubikus to suvalgo, nes jie yra valgomi iš jūros dumblių pagaminti. Nu ir sako, būtų gerai, kad nenaudoti plastmasės, o kad gaminti va tokius iš jūros dumblių ale, nu, tarą tokią. Tai sako, ateity gali būti taip. Į Britanijoje toliau kyla infliacija, jinai yra 11%, tai yra grubiai du kart mažiau negu Lietuvos Respublikoje ir šiek tiek mažiau negu Norvegijoje. Toliau norvegai apsipirkinėja kalėdoms ir sako, kad šiais metais Norvegas išleis apie 20 tūkstančių kronų ir kad norvegai toliau nelabai supranta, kiek jie gali išleisti, toliau skolinasi, nes, nu, kalėdos, tai va taip. Šitas vaikinukas padavė Norvegijos Oslo savivaldybę į teismą, nes jisai šoko ten per tokį, reiškia, prie Muncho muziejaus į vandenį, buvo tokios ten varžybos, jisai šoko, ant nugaros nukrito, dabar yra nuo klubų žemyn paralyžuotas, blogai mato, blogai girdi, viskas jam blogai ir sako, kad viso to reikalo kaltininkas yra Oslo savivaldybė, tai vat jie, kaip sakyta, bandys prisiteisti pinigų. Nu, bet sveikata, aišku, truputėlį jau prarasta. Amerikiečiai apkaltino Iraną, kad Iranas užpuolė su savo dronu Izraelio firmos tanklaivį, kuris gabeno naftą. Iranas sako, eta nija, amerikiečiai sako, eta tai. Tai nežinau. Norvegai pasistatė karinį laivą, vieną iš trijų,
kitus stato matomai, kurie saugos šiaurinėje jūroje Norvegijos, reiškia, krantus. Ir labai visi džiaugiasi, va toks karinis laivas bus ir labai labai yra tas dalykas gerai. Atsirado tokios medūzos, tokie gyvūnėliai, medūzos gyvūnėliai, kurie prasiskverbia į lašišų narvus ir tenai lašišas nuodija, žudo, vienu žodžiu, gali būti, kad su lašišom ateity gali būti problemėlės, nes tie tokie vat, maži padariukai yra nelabai geri. Tai vat, apie tai irgi yra rašoma, tokios tokelės. Vyriausybė nori pristabdyti, kad nebūtų tiek daug vaikų įsivaikinimą iš užsienio, nes sako, čia vyksta visokie dalykai, čia ilgas straipsnis apie tai, kad kai kurie vaikai buvo prievarta atvežami į Norvegiją, ten įsivaikinami, bla bla bla. Vienu žodžiu, barne varne ta tarnyba, vėl yra apie ją kalbama, kad ne viskas ten taip gerai, reikėtų šį bei tą keisti. Stovneryje anksčiau būdavo nemokamas automobilių statymas gatvėse. Dabargi kaina yra 3200 kronų, nes buvo pastatyta 550 naujų ženklų, kuriuose yra rašoma, kad dabar reikės mokėti į reiškia, metus 3200 kronų. Ir sako, nu, labai negerai tiems gyventojams, nes nu, tai yra papildomos išlaidos. Ir sako, būtų gerai, kad bent jau būtų 2000 kronų į metus. Nu, sako, būtų gerai, negerai, yra tiek ir tokiu būdu žmonės pratiname atsikratyti automobilių. Važiavo vilkikas E6 greitkeliu, įvyko avarija, vilkikas vežė silkę, vilkikas apvirto, silkė išsibarstė, balius visiems, kaip sakyt, kas ten buvo, ir paukščiam, ir kitiem, labai didelis kvapas, stiprus silkės, nu, toks įvyko laimingas atsitikimas. O čia du vaikinukai, du vyrai, du žmonės, okei. Okay. Vienas yra iš Tailando žmogus, tam iš Tailando 36 metai, o tam iš Vestfoldo Norvegui 58. Jie išsinomavo iš valdžios, taip sakykim, slėptuvę kalne, kur buvo, nu, slėptuvė pasislėpti karo atveju ten. Ir įsirengė tenai šitų kanapių auginimo visą reikalą. 900 kvadratų maždaug, 2018 metais įsirengė viską, turėjo tenai ir generatorių, jeigu elektra dingtų netyčia, vat, ir daug augino kanapių. Nu ir va taip gerai gyveno tenais. Nu ir dabar policija, kaip sakyti, susisgribė, kad ten visgi vyksta visokie dalykai ir išnešė beveik 681 kanapių augalą, kanapių iš tenai. Nu ir Norvegas prisipažino, tas tailandietis sako, čia ne aš, čia Norvegas. Tai vyksta tyrimas. Stūrės partijos, ne partijos, nes Stūrės vedungas finansų ministras yra kaltinamas, kad nepaprastai daug išleidžia pinigų ir kad jie sakė, sutaupys daug pinigų, kai sujungs tam tikras komunos, tos komunos toliau nesujungtos, pinigus toliau leidžia labai labai smarkiai ir sako, kad tai nėra labai gerai ir kad taip neturėtų būti. Čia šita mergina, jos vardas yra Penelope Lėja, tai yra nauja Greta Thunberg, jinai yra Norvegė, nes Greta Thunberg panašu, kad jau neužsiims to, kom užsiėmė, eis į politiką arba į psichiatrinį ligoninę, bus matyti, tai, o šita dabar yra Norvegė, ir jinai sako, aš spausiu politikus ir Norvegus, reiškia, ir ne tik, ir va jinai čia užsipuola šitągi, kaip jisai, Johną Kerry, kuris eina iš tenais, iš tos konferencijos, kur klimato dabar atšilimo, sako, kaip čia sakėt, kad mažinsit atšilimą, nieko jūs nemažinat, vienu žodžiu, dar viena vargšė mergaitė, kuri nelabai supranta, ką daro, ypač Norvegijos ekonomikai, kai Norvegijos ekonomika plius minus priklauso nuo naftos ir dujų ir taip toliau ir panašiai, tai vat apie ją yra rašoma, kaip jinai dabar kovos pati su savim. Olandas buvo sučiuptas, kuris pavogė iš Vokietijos pilies prieš 3 metus daug brangenybių už 113 milijonų eurų, tai jį sučiupo. Tai va toks buvo įvykis tenai. Per trumpą laiką šią savaitę mirė daug žmonių narkomanų nuo perdozavimo. Tie narkomanai maišo, reiškia, tokį narkotiką amfetaminą su heroinu ir dar kažkokio ten įdeda gero dalyko ir išeina toksai speed vadinasi narkotikas ir kažkas ten yra negerai, kad jų mirė nemažai per trumpą laiką ir sako, reikia kažką daryti, nes žmonės miršta negerai. 25 laipsnių skirtumas yra Karašok komunoje, yra tokia komuna, vadinasi Karašok. Ir vienoje vietoje yra 4,7 laipsniai šilumos, kitoje vietoje 21,9 laipsniai šalčio. Tai va tokia įdomi komuna. Buvo sutarta dar 4 mėnesiam dėl grūdų eksporto iš Ukrainos, tai dar galės Ukraina, reiškia, 120 dienų sėkmingai vežti grūdus ir niekas jų nestabdys.
Tai irgi labai geras ženklas, taip sakykim. O čia šitas reportažas, ką norėjau apie jį parodyti, tai yra, kas vyksta Dohoje, futbolo čempionatas vyksta. Nu ir čia rodo, kaip daug yra žmonių, reiškia, negalima gerti alkoholio, kaip čia sėdi nutukę tie arabai, reiškia, ir nieko neveikia. Viskas gerai, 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 gerai. Čia va koks viešbutis gražus pastatytas, grandiozinis. Daug žmonių gyvena laivuose kruiziniuose, nes neužtenka visiems vietos, vėl tas viešbutis. Bet ką aš norėjau parodyti, kokios ten yra dirbtinos sąlygos ir kaip yra gerai gyventi Lietuvoje, Norvegijoje ir kitose pasaulio valstybėse, kur yra 4 metų laikai. Tai va, pavyzdžiui, čia yra tokios angos, iš kurių eina šaltis, kad futbolo žaidėjai, nu, žaistų normaliai, nes ten nepaprastai dideli karščiai. Tai va, tos angos yra, va, ir mergina stovi pučia į nugarą, peršals greičiausiai ir turės šaknų galūnių uždegimą, ar kaip jis ten vadinasi, šaknelių uždegimą, nesvarbu. Matot, medžiai yra pasodinti. Kiekvienas medis turi vamzdelį, šlangelę su vandeniu. Jeigu vandens nėra, tai visa šita, ką matot, visos šitos va, žalios, čia autobusai dar, tarp kitko, autobusų stotis, kur kraunasi 478 elektriniai autobusai, tai galima įsivaizduoti, kokia ten yra elektromagnetinė spinduliuotė ir visi kiti dalykai. Tai va visos tos žalios erdvės, kurias mes matome, jeigu ne tie vamzdeliai, jų neliktų, būtų dykuma. Ir va visur betonas, betonas, asfaltas, vamzdeliai, viskas yra taip dirbtina ir taip netikra, o mes Lietuvoje, Norvegijoje turim tikrą lietų, tikrą sniegą, tikrus lapus, kurie krenta rudenį ir viskas pas mus tikra. Ir labai labai reikėtų tą vertinti, nes, nu va čia vyras su vyru bučiuojasi irgi neblogai. Tai va, tai ten viskas yra dirbtina, kaip ir Dubajui, nežinau, kodėl žmonės ten labai nori veržiasi važiuoti, bet reikėtų vertinti visgi tikrus dalykus. Pelosi atsistatydino iš savo posto, tai palinkėkime jai sveikatos ir padėkokime jai už gerą darbą. Kazakstane buvo renkamas prezidentas, kiek suprantu, buvo išrinktas Tokajevas ir buvo planuojamas vėl sukilimas, bet šį kartą nepavyko, nes visi sukilėliai buvo sučiupti, dar prieš pradedant jiems kažką daryti, buvo areštuota ginklų, automatų, lazdų, molotovo kokteilių ir visų dalykų, ir šį kartą Kazakstane viskas praėjo pakankamai ramiai. Makronas yra pakviestas į Norvegiją, tai bus pirmas Prancūzijos vizitas po 1984 metų. Pronheime labai užterštas yra oras ir prašoma yra gyventojų pastatyti automobilius ir jų neliesti, tegu jie stovi. Bet, ką aš pastebėjau, kiekvieną žiemą oras Osle irgi būna užterštas sausio vasario mėnesiais. Kodėl? Todėl, kad šalta ir žmonės važinėja automobiliais ir dujos kaupiasi centre, vėjas neišpučia ir ten užterštas oras. Bet šiais metais bus dar blogiau ir jau dabar yra, dėl to, kad daug labai žmonių prisipirko malkų ir vietoj to, kad šildytis brangia elektrą, šildysis pigesnėm malkom. Ir bus tokia katastrofa, aš manau, su oro užterštumu vat, sausio vasario mėnesiais, kad nu, mažo nepasirodys. Tai žiūrėsim, kaip bus, bet kol kas Trondheime taip tik tai yra. Yra tokia įmonė, jinai vadinasi Resirkula. Jinai sako, kad būtų gerai dovanoti dovanas kalėdinės, kurios jau pats kažkada gavai. Aš taip mokykloje darydavau, kai man padovanodavo knygą, aš skaityti nelabai mokėjau ir nelabai norėjau, tai tą knygą kitais metais ką nors kitam padovanodavau. Tai tas pats dabar čia sako, va, galima slides patvarkyti ir padovanoti, reiškia kažkam. Tai dviratį tą patį galima sutvarkyti ir padovanoti kaip beveik naują. Lėlės visokios ten kalėdinės. Man sako, šitas spintelės šiaip reikėtų išmest, bet jeigu nuvalyt, galima padovanoti kaip dovaną. Vienu žodžiu, norvegus moko, kad galima sutaupyti ir čia. Šitam straipsnį rašome apie tai, kaip norvegai pažeidė žmogaus teisės, nes laikė 2 metų vaiką ir jo tėvus iš Afganistano pabėgėlių 76 dienas pažeisdami žmogaus teisės. Juos tada išsiuntė į Afganistaną, atskridė į Afganistanę, pasakė, kad jie ne afganistaniečiai, o pakistaniečiai, tada juos atsiuntė atgal į Norvegiją, vienu žodžiu, ir norvegai ten pažeidinėjo teisės, jau išmokėjo 70 tūkstančių kronų tėvams, nu ir vaikui turėtų išmokėti. Tai vat norvegai nuskambėjo kaip žmogaus teisių truputėlį pažeidėjai. Šį pirmadienį, tai yra rytoj, atplaukia į Oslo fjordą, į Oslo atplaukia karinė Britų fregata, ilgis 284 metrai, plotis 73 metrai ir ten telpa 65 koviniai lėktuvai. Labai noriu nueiti pažiūrėti, nufilmuoti ir jums parodyti.
O Oslo transporte, tramvajose ir metro bus mažinama temperatūra iki 15 laipsnių nuo 17, tai vat bus taupoma. O čia toksai reportažėlis apie žmogų, kuris laimėjo pinigų 75 milijonus dolerių Las Vegase ir su točke iš mašinos išsidėjo cash, sako cash is king ir su točke į lėktuvą. Sako, sunku nešti tuos pinigus, viskas tas tiesa, bet sako, grini pinigai geriausia yra. Nu va. Sako, man pinigai pravers. Tai va, toks įvykis įvyko. Toliau. Toliau kalba apie Bloombergas pranešė, kad Bolsonaro papuolė į ligoninę su pilvo skausmais, nes prieš 4 metus jisai buvo subadytas peiliu, truputėlį buvo jį užpuolę ir dabar jis atsigulė į ligoninę, jam kažkas pilvukui negerai. Čia kalba eina apie Norvegiją, kad Norvegija kuo toliau, tuo labiau pasineria į skurdą ir šitas televizijos vedėjas, jisai kalbėjo apie tai laidoj tiesioginiai reiškia, kiek žmonių Norvegijoje patiria skurdą ir kalbėjo apie moteris tokias, kurios susimoka visas sąskaitas, reiškia, gaudamos algą ten ar išmokas ir joms lieka 500 kronų pragyvent, jos priverstos prašyti maisto bankuose, taip sakykim, ir jisai pasakodamas net susigraudino ir nubraukė ašarą, pradėjo sunkiai kalbėti, tai vat tuoj bus tas momentas, vat jam, kaip sakyta, šarytė ištryško net, nu, vat tokia situacija yra Norvegijos karalystėje. Švedai išsiaiškino visgi, kad tasai vamzdis, kur buvo susprogdintas Nord Stream, ten vienas ar du nežinau kuris, kad švedai išsiaiškino, kad buvo specialiai padaryta, rado sprogmenų įrodymų, kaip sakyt, ir pranešė, kad tai buvo visgi specialiai padaryta. Teismai tokie vyksta dėl šuniukų veisimo, dėl, reiškia, kavalierių, ten tie tokie šuniukai yra kavalieriai, vadinasi, spanieliai kavalieriai. Veisėjai nori veisti, valdžia sako, kad tai pažeidžiama šuniukų teisės, veisti jų negalima. Tai vat vyksta tokie dalykai. Kuo toliau, tuo labiau vienišiems žmonėms yra sunkiau įpirkti būstą Osle. Ir sako, kad Osle... Ir Norvegijoje, aišku, bet Osle ypač sunku ir tik 2% vienišų žmonių gali įpirkti būstą. Vyriausybė nori pakeisti darbo įstatymą, kad tie, kurie dirba savo, taip sakykim, individualias įmonės turi Enkelmans foretak, kad jie negalėtų piknaudžiauti tam tikrom spragom šitam įstatymė. Ir aišku, tai susiję pagrindę su, nu, su visais, aišku, kas tą darbą dirba, bet kalba čia eina konkrečiai apie maisto išvežiotojus, tai ten Fudora, ten Voltas ir kiti, kad sako, nu, bus truputėlį kitokie įstatymai, nes taip daryti negalima. Kimas parodė pirmą kartą, bent jau aš matau savo dukrą, ir parodė jisai jai atominės raketas, reiškia, ir sako, vat, kai tu užauksi, tai turėsi tas raketas, galėsi jas paleisti į nedraugiškas šalis, tai vat, mergaitė parodė raketas, labai viskas gražu. Klimato aktyvistai toliau niokoja viską, ką gali niokoti, tai šį kartą nuniokojo dažais apipylę Vigelando parke esančias statulas. Ir vat išėjo straipsniukas, kuris skamba maždaug taip, kad niokojimas skulptūrų, paveikslų, tai nėra kažkas tai gero, tai yra barbarizmas ir negražu ir negerai taip daryti. Ir sako, kad žmonės matydami, kaip tie aktyvistai vat taip viską niokoja, tai jiems nepritarė ir juos smerkia ir kad jie pasiekia blogesnio rezultato, negu galvoja. Ir čia įvyko irgi toksai dalykas, Londone konkrečiai, Gordono Ramzio Mišelinio 3 žvaigždučių restorane, suėjo berods 17 irgi tų aktyvistų, ir jie užėmė visus staliukus, pasiėmė savo padarytus netikrus meniu, kur buvo parašyta, kiek ten Ramzis teršia gamtos, kai gyvūnus patiekė kaip maistą, ir nu, buvo iškviesta policija, reiškia, juos išprovodino, išvedė, tai vat tokie dalykai. Šiais metais bus apie 13% daugiau visokių nuolaidų negu praeitais metais, Black Friday kai bus, tai kas nori pirkti, tai labai gerai. Helena, šita 27 metų mergina, jinai, kodėl jie nejudo? Jinai filmuoja banginius su dronu, juos tyrinėja, ten visai kaip tie banginiai plaukia, jos labai gražus yra video ir visokius jinai ten tyrimus daro, taip pat jinai su valtim atplaukia ir iš valties paleidžia droną ir nepaprastai gražus vaizdai yra. Tai vat toks jos yra įdomus, neįprastas ir svarbus darbas.
Bankrutavo nuo 85 metų įkurta pizzerijų toks tinklas iš 6 pizzerijų Pizza and China Express. Tai vat beveik 40 metų jie dirbo. Ir dabar tokia situacija yra, kad pabrangus nuomai, pabrangus elektrai ir viskam kam, neišeina išlaikyti tų pizzerijų, neišeina iš jų uždirbti. Savininkai 15 milijonų kronų įdėjo į tas pizzerijas dabar, kad išgelbėt visą tą dalyką, bet tas nepadėjo įdėjimas 15 milijonų. Nu ir jie ketvirtadienį, tai yra prieš 3 dienas, oficialiai bankrutavo. Tai savininkai tikisi, kad kažkas nupirks tas pizzerijas, nes nu, viskas ten yra paruošta, reikia tik taisę kažkaip tai verslą plėtoti. Tai vat, nu, kaip sakyt, tokie vat dalykai. Yra neįprasta, kai nėščia, kaip pasakyt, pribuvėja, ar kaip čia, nu, ta moteris, kuri priima gimdymus, kai jinai pati nėščia yra. Ir va dabar yra tokia situacija, kad tos moterys, nu, ne visos, aišku, bet kai kurios, kurios priima gimdymus, jos pačios nėščios vaikščio, sako, taip keista matyti. Nu, ir sako, keista, ne keista, bet kuo toliau, tuo sudėtingiau tampa Norvegijoje gimdyti, nes uždarinėjami atokesnėse vietose gimdymo skyriai ir sako, nu, šita moteris, vat, kalba apie tą reikalą, sako, kad, nu, reikia važiuoti daug kilometrų, net ir ten virš kelių šimtų kilometrų reikia važiuoti, kad pagimdyti sveikai, normaliai vaiką. Tai vat, nu, tokios naujienos iš tos ryties. Vyras Bergene, 30 metais, pačiuptas, reiškia, dėl to, kad išprivartavo vaiką. Tai jisai sako, kad nieko nedarė tam vaikui, jam mažiau negu 14 metų. Vaikas sako, kad darė, policija aiškinasi, nu, yra kam patinka, bet nelabai gerai. Švedijoje Brobo mieste buvo atšauktas kalėdinė mugė, atšaukta, nes prisnigo 30-40 cm sniego. Tokie reikalai. Europos klimato šefas nesutinka, kad nepavyks pasiekti 1,5 laipsnio ten to sumažinimo temperatūros. Ir jisai sako, viską darysim, kad pavyktų. Ir tikėkit mokslu, bus nauji badalai, bus nauji apribojimai, CO2 visokios kvotos, mums viskas pavyks. Arba ne. 3 iš 10 mano, kad vairuotojai labai stresuoja, kai yra Black Week arba Black Friday, taip vadinama. Reiškia, žmonės važiuoja apsipirkinėti tų pigių nukainuotų dalykų ir daug papuola į avarijas. Ir tai sako draudimo bendrovė irgi, sako, kad reiškia daug visokių būna įvykių, nes žmonės nu, labai stresuoja. Vairuoja, stresuoja, skuba ir va taip būna. Kamala Harris pasiūlė azijietiškoms valstybėms prisijungti prie APEC kažkokios tokios ekonominio tokio cooperation tokio dalyko. Ir sako, būtų gerai, kad jūs prisijungtumėte ir taupytumėte, reiškia, resursus pasaulio ir tuos visus CO2 ir viską, tai prisijunkit prie mūsų ir pas jūs irgi viskas bus taip blogai kaip pas mus. Dešinieji gynybai skiria dar 1,4 milijardo kronų, tai labai džiugu. Mortenas šitas yra vaikinukas, kuris dirba greitosios pagalbos automobilė, taip sakykim, ir reikalas yra tas, kad jis buvo užpultas paciento, kurį jie vežė į ligonę, pacientas kažkokio aštrų daiktų norėjo sužaloti, jis tą pacientą sučiupo, atsisėdant jo, palaukė, kol atvažiuos policija ir taip viskas baigėsi gerai. Ir jisai sako, kad vis daugiau tokių būna agresyvių pacientų ir būtų gerai, kad gydytojai, medicinos personalas būtų apmokytas, kaip išjungti tokius pacientus iš vieno smūgio, nes nu, jiems kyla personalui reiškia pavojus ir neaišku, kada atvažiuos policija, tai sako, būtų gerai, kad mus kas nors apmokytų, kaip apsiginti. Apie Facebooką. Prieš 12 metų mirė šitos moters vyras ir Facebookas neištrino jo paskyros. Facebookas sako, viskas gerai, čia kaip rinkimuose Amerikoje, tie, kur mirė, vis tiek laimė rinkimus, viskas ok. Tai jau tokių 280 bylų Norvegijoje yra, kur neištrinamos paskyros. Klausas Švabas G20 susitikime mokė pasaulio lyderius apie visokius ekonominius ir medicininius dalykus, ką reikėtų daryti, kad viskas būtų gerai su didžiojo perkrovimu. Taip pat pasaulinė sveikatos organizacija sako, reikėtų globalaus vakcinos paso ir identifikavimo schemos, tokios kaip Digital Health, reiškia skaitmeninė tokia sveikata, kad visi būtų susibadę, kad galėtų keliauti ir sėkmingai visi ilgai gražiai gyventų. Lietuvos prezidentas Lenkijai pasiūlė, pritarė, kad Lenkija aktyvuotų 4. NATO straipsnį, kai buvo paleistos raketos ir pasakė, kad paleido rusai. O po to ir prasidėjo. Janet Yellen pasakė, kad pasaulio ekonomikai būtų labai gerai, jeigu karas Ukrainoje kuo greičiau baigtųsi. Šitas vyrukas, jisai yra
pirmas žmogus, kuris sutinka žmonės, kurie įvažiuoja į Norvegiją. Tai sako, daug žmonių iš Ukrainos atvažiuoja su automobiliais, kur matosi šautinės žaizdos automobiliuose, kur, reiškia, matosi, kad automobiliai apgadintų tankų, kad žmonės sėdi automobiliuose alkani. Tai sako, mes ir maisto dabar pasirūpinam, kad tuos žmonės pamaitint, viskas gerai. Bet sako, kartais būna tokie ukrainiečiai truputėlį kitokie, kur aš, vat, būdamas pietų Prancūzijoje, mačiau. Tai sako, jie būna veža narkotikus. Nu, čia sako, nepasisekė ukrainiečiam, atsivežė 135 kg amfetamino, nu gal dar ginklų kažkas atsiveža truputėlį šiandien bei ten, sako, nu negerai, kad tokie atvažiuoja ukrainiečiai, bet iš esmės žmonės reikia gelbėti. Tai tokie vat dalykai. Norvegija duoda 300 milijonų NATO, kad reiškia tam fondui, kuris skirtas Ukrainai. Taip pat norvegai pasirašė 5 milijardų kronų sutartį pirkti raketoms F-35 lėktuvams, kur norvegai jų turi keliolika ar keliasdešimt berods, okei. Okay. Tai už 5 milijardus perka bambioškių. Amerikiečiai pasakė, kad tos raketos, kur buvo paleistos į Lenkiją ir kur žuvo du Lenkai, kad jos buvo iššautos iš Ukrainos. Zelenskis pasakė, kad nebuvo iš Ukrainos. Tada rusai pasakė, kad tos raketos ukrainietiškos. Tada Bidenas pasakė, kad labai mažai tikėtina, kad tos raketos iš Rusijos. Ir tada Vengrijos prezidentas, ministras pirmininkas, reiškia, pasakė, kad turėdamas Zelenskis raketas labai neatsakingai su jomis elgėsi, nes tos raketos šaudo į kairę ir į dešinę ir sako, nu, gal tau raketų mažiau duot ar kaip, sako, negerai, kai taip yra. Nu ir jie nesutarė, iš kur tos raketos ir po to jau lygtais visi sutarė, kad visgi raketas paleido netyčia ukrainiečiai. Tai paskelbė didžiosios informavimo priemonės, kad tai paleido rusai iškart pirmą dieną ir dabar jau, kai išsiaiškino, kad visgi ukrainiečiai, tai nežinau, ar pasakė tos informavimo priemonės, ar atsiprašė, ar ne, bet visas pasaulis iš pradžių išgirdo, kad paleido rusai, o po to, kad išsiaiškino, kad ukrainiečiai, gali būt, kad ne visi išgirdo arba nieks nesakė. Šitie žmonės, juodukai, juos pačiu surinko jūroje 234 žmonės, prieglaušio prašytojų surinko norvegų laivas Golden Ocean Viking ir ten nenorėjo valstybės priimto laivo, nu, bet priėmė Italiją, bet priėmė tik moteris ir vaikus ir dabar liko tenai keliasdešimt žmonių, kurie bus, reiškia, bus transportuoti į Norvegiją ir jie pabėgėliai yra, prieglaušio prašytojai, pabėgo nuo blogo gyvenimo, nuo karo galbūt, nuo ligų, nuo badalų ir matomai, kad jie gyvens Norvegijoje, mokysis norvegų kalbą, mokysis kaip plauti rankas, kaip naudotis prezervatyvais ir bus, kaip sakyt, žmonės, kurie dirbs darbus Norvegijos labui. Tai vat toks dalykas įvyko. O čia, kaip sakyt, vilka mini vilkas čia. Rusijos federacijai Leningrado apskrityje susprogo dujotekis. Karštis, kuris eina iš to dujotekio, tos liepsnos, reiškia, jaučiamas už 2 km yra maždaug. 3 hektarai miško išdegė, tai čia nieko tokio. Nu ir ruseliai pradėjo tyrimą. Kaip sako kai kurie amžinatelsi, kas galėtų paneigti, kad čia net tie patys, kurie susprogdino dujotekį Rusijos, reiškia, Baltijos jūroje, gal čia tie patys, gal ne tie patys. Nu, aiškinasi rusai, dujotekis, kaip sakyt, dega. Norvegai šiais metais pažadėjo ir taip ir padarė, atsiuntė, nukirto ir atsiuntė eglutę labai gražią, siunčia tiksliau dabar į Londoną. Nes praeitais metais buvo tokia baisi eglutė, kad britai klausė, sako, ar mes kariaujame su Norvegija dabar, kad tokia eglutė mums negražią atsiuntė. Tai šiais metais vat, atvažiavo netgi, kiek aš suprantu, šitas lordas meras Westminsterio Hamza Tauzale, ir va tokį turi auksinį grandinę, kaip šūnio maždaug, tokia auksinė didelė, ir pjauna tą eglutę, sako Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nu, žodžiu, šiais metais panašu, kad eglutė nukeliaus be kažkokių didesnių nuotykių ir pasieks Britaniją ir stovės labai graži eglutė, nes tai yra sena tradicija, tik tais va nematau, kur čia yra ekologiškumas, kirsti eglutę kažkokioj šaly kasmet ir siūsti velniai žino kur, kiek CO išmetama ir kiek visų dalykų, vietoj to, kad pastatyti dirbtiną eglutę. Pavyzdžiui, kiekvienam mieste gražia ten Dolce Gabbana, ten Pininfarina, visokie dizaineriai padarytų gražias eglutes, kurios būtų daugkartinės. Ir nereiktų nieko transportuoti, nereiktų kasmet kirsti ir kažkur tai vežti. Bet, nu, kaip sakyt, vieni lygus, o kiti lygesni už kitus. Ta karta vadinasi
išsiblaškėlių karta. Kalba eina apie tai, kad žmonės, nedirbdami fizinio darbo, jaučiasi labai pavargę. Ir kas tai yra kaltas? Ir pradedam žiūrėti iš kairės į dešinę. Čia greičiausiai TikTokas, čia ausinė, čia Netflixas, čia mobiliakas, čia YouTube'as, čia kompas, čia vėl ausinė ir čia Snapchat'as turbūt. Ok. Kalba eina apie tai, kad vis daugiau žmonių tokio akim guli ir negali užmigti, nors dieną lyg tai stipriai nedirba, bet neturi visą energijos ir žiūri mobiliaką visą dieną, prie kompo sėdi visą dieną darbe ir tie gauna daug informacijos, kad po to ir sausiniam vaikšto. Vaikšto sausiniam žmonės visą laiką, ar jie dirbtų, ar bėgiotų, ar vaikščiotų, ar kažką valgytų, visą laiką žmonės gauna informaciją per ausinės, per kompą, per visur. Ir po to tiek galvoj susikaupiau, mato tokis kokie jau pamėlinavus net. Žmonės tiek gauna informacijos, kad jiems po to prasideda psichologinės problemos, nemigos visokios ir visokie blogi dalykai. Ir kalba eina apie tai, kad šita karta jinai tokia yra, kokia yra ir bus dar blogiau, jeigu žmonės nenustos mažiau naudotis tais dalykais. Tai va taip. Matilsinė sako, kad tik vienam iš penkių gyvūnėlių jie gali padėti, kai būna kažkokia nelaimė ir sako, kad dabar privatų žmonės irgi galės padėti, savanoriauti. Šiais laikais, šiuo metų metu, daug pakliūna briedžių, elnių ir kitų gyvūnėlių po ratais. Žmonės nežino, ką daryti, numušę briedį, pavyzdžiui, tai sako, mėlynas, geltonas, koks čia mėlynas. Geltonas popierėlis su informacija, policijai nori skambinti Norvegijoje, tai numeris yra 02800. Aišku, 112 paskambins irgi viskas bus gerai, bet... Kaip sakyti, norvegiškas numeris toks. Tai sako, kad būtų gerai, kad kiekvieno vairuotojo bardačiokė, arba, kaip sako, pirštinių dėtuvė automobilyje būtų toksai lapelis, kad žmonės žinotų, ką daryti, kai numuša briedį. Ir norvegai, du policininkai, nebloga nuotrauka tokia, laiko vienas briedį už dviejų letenų ir kitas briedį laiko už dviejų letenų. Šitas briedis jam nepasisekė, jis nukrito nuo 3 metrų aukščio ir užsimušė. Bet esmė, kad būtų gerai, kad žmonės žinotų, ką daryti, kai numuša gyvūną kažkokį. Šitas kiškis, triušis kiškis, buvo pričiuptas namie, jisai žaidė su degtukais, padegė namus, atvažiavo gaisrininkai, atvažiavo policija, kiškis neprisipažįsta, bet panašu, kad kiškis padegė namus, buvo išgelbėtas, kiškiui pasisekė, namams nelabai. Buvo iškvista policija, buvo rasti Trondelage trys auksiniai fazanai. Tai yra nepaprastai gražus paukščiukas ir policija gaudė tuos fazanus, nes tie fazanai jie gyvena Kinijoje pagrinde ir jie negali ištverti norvegiškos žiemos, tai kažkoks žmogus urodas per brūkšnelį laikė namie tuos fazanus ir kai tie fazanai jam apsibodo, jis juos atvežė į šiukšlyną ir išmetė. Ir fazanai ką darys, nieko negalėjo padaryti, tai kažkas geras žmogus pamatė, iškvietė policiją, policija pasitelkė fazanų gaudytojus, pagavo tuos fazanus ir sako, kaip liūdna, kad žmonės per pandemiją prisėmė visokių gyvūnėlių, tiek fazanų, papūgų, kačių, šunų ir taip toliau. Ir kai sako, viskas baigės, kai jiems nereikia draugų, jie jais tiesiog atsikrato. Tai fazanai labai nesipriešino, jie buvo alkani, sušalę, juos policija sugavo, veš, tikrins jų sveikatą ir kaip sakyt, sako, kad žmonės labai labai negražiai elgėsi su gyvūnais. Tai būtų gerai, kad taip nebūtų daugiau. Keulė šernas. Keulė šernas, reiškia, įbėgo McDonald'e į Upsalą, gelbėti savo gentainių, bet, kaip sakyt, gentainiai buvo jau hamburgeryje ir keulė pamatė, kad too late ir pabėgo atgal. Tai būna keulės įbėga, keulės šernai įbėga Švedijoje į McDonald'e, bet ne visada pasiseka jiems. Pasiekti savo tikslą. Buvo meteoritas vakar šeštadienį matomas Norvegijoje, daug žmonių jį matė, aš aišku, eilinį kartą jo nemačiau. Meteoritas buvo įspūdingas, taip sakykim, ir žmonės jį matė, užfiksavo, kaip sakyt, šitą merginą irgi maudėsi, draugas filmavo ir sako, žiūrėk, meteoritas, jis sako, kur, sako, jau nėra, nesvarbu. Matėjai sako, nemačiau, nieko. Tai esmė, kad vėl nukrito meteoritas. Tai meteoritai kartais krenta, žmonės juos kartais mato. Tai buvo šį kartą irgi toks dalykas. Čia vėl tas pats meteoritas, maždaug taip atrodė visas reikalas. Meteoritas. Ir pabaigai toksai dalykas įvyko irgi. Telemarke. Iš dangaus krito tokie 23 kažkokie tai,
Mokslininkai nesako, kad čia meteoritai, čia vat yra vaizdo įrašas, sako 23 kažkokie daiktai. Nu, toks jausmas, kad lygtais meteoritas krito ir po to tas meteoritas subirėjo į 23 tokias dalelės. Labai šviesias, apie 5 sekundės truko tas visas reikalas, bet mokslininkai sako, mes nežinom, kas čia ir iš kur atskrido ir kas čia yra, sako, nu, greičiausiai meteoritas, va taip, va atrodė tie 23 dalykai, sako, greičiausiai meteoritas, bet, nu, ni fakt. Tai va, tai šiam kartui tiek žinių, dėkui visiems, kas klausėtės, ačiū, kad siunčiate automobilių vardinius numerius, tiek norvegiškus, tiek lietuviškus, tiek lenkiškus, tiek... Kokie čia dar yra lenkiški, tiek britiškus, tai labai dėkui visiems, kad siunčiate man tuos numerius per Telegram programą. Ten mane radė po Niku Rusai puola. Tai labai visiems dėkui, kad siunčiat. Mes jums rodom, kaip visada, šiandien vėl 10 vardinių numerių. Taip pat visiems labai dėkui, kurie neprenumeruojate mano kanalo, o tik tai žiūrite jį. Tai galite rasti YouTube po Niku Katino žinios iš Norvegijos. Dėl to, kad išėjo dabar naujos taisyklės LRT Katentos komisijos, kad jeigu žmogus turi daug prenumeratorių, aš kol kas turiu labai nedaug, 400 dar nėra, bet jų visą laiką daugėja. Tai kai jų bus labai daug, gali būti, kad LRTK, ten ta komisija, gali uždrausti ir man daryti laidas, jeigu aš nepasirašysiu ten kažkokių dokumentų popierių vienu žodžiu, tai jūs tas laidas žiūrėkite, bet neprenumeruokite, kad nebūtų daug prenumeratorių. Peržiūrų gali būti daug, bet kai prenumeratorių daug, tai tada jie atkreipia dėmesį. Tai dėkui visiems labai, kas mane supratot, ką aš jums pasakiau. Ačiū visiems, kas mylite savo artimus, draugus, kates šunis, tėvus, vaikus, visus aplinkui, kas drąsiai laukite naujų metų, kalėdų, išpardavimų, kaip sakyti. Tai turbūt šiam kartui tiek. Labai dėkui visiems, kad klausėtės. Susitiksime po savaitės su Dievu ir iki.